Sveiki visi, pakliuvę į Love Streams Running Eterį. Esame bėgimo ir triatlono klubas, o šios mūsų laidos yra skirtos tokiems kaip mes, gyvenantiems sportu, besidomintiems sveikata, mityba, treniruočių metodikomis ir panašiais reikalais. Čia daliname savo žiniomis, treniruočių ištraukomis, kalbiname sportininkus, trenerius, mokslininkus ir kitus įdomius sporto pasaulio žmonės. Kviečiame sportuoti, nuotykiauti ir pažinti kartu. Love Streams Running. Tai sveiki visi mūsų kanalo žiūrėtojai. Labai labai džiaugiamės, kad jau trečią sezoną grįžtam į eterį. Ir turim daug temų, turim daug pašnekovų. Šiandien kalbinsim jau daugumai matytą, iš tikrųjų, ne tik tai labai labai kietą kineziterapeutą, bet ir mitybos specialistą Tomą Linksmolį. Tai sveikas, Tomai. Labas, labas. Džiaugiuosi būdamas pirmame epizode. Jo, naują sezoną atidarai. Tai tema, nieko nenustebinsim, yra sportininkų mityba. Jau turėjom vieną epizodą ir su tavim turėjom epizodą ir jisai buvo žiauriai nusisekęs. Labai gerų daug klausimų buvo, kaip kalbėjom, nei visus ir net ir atsakyti pavyko. Ir apskritai tokia atrodo neišsemiama tema, ta sporto mityba. Tai ir dabar turėsim labai labai gerų klausimų apie protarpinį badavimą, apie papildus ir šiaip viena labai labai gera tema, apie kurią ypač Lietuvoje gal mažai kalbam, bet ir šiaip mažai ir tyrimų ir informacijos, tai yra moterų mityba. Jo, šitą temą gerai, kad čia kažkas mūsų užklausė ir ją paliesim, nes nu, vis tik tai mytyboje tam tų faktų įvairių daug, tyrimų daug, studijų daug, bet beveik visi tyrimai yra padaryti dažniausiai ant vyrų populiacijos, nes jos, nu, jeigu mes ypač matuojam performansą kažkokį, yra daug lengviau sekti ir tikėtis rezultato, nes mes neturim hormonų sviravimo tokio dažno ir ciklo ir nieko, tai tyria visi vyrus, o moteris taip by default, ale tai turėtų būti, žinai. Nu, pritemsim iki moterų. Gražesnė vyrų versija, bet dėja taip neveikia. Mini men. Jo, tai įlysim į visas šitas temas, į visus šitos klausimus, bet dar prieš tai norėčiau vieną dalyką paminėti, tai kas mus jau stebi trečius metus, tai tikriausiai pastebės skirtumą. Sėdim labai nuostabiai šitoj studijoje, garsas tikriausiai geresnis negu bet kada girdėjot. Tai labai norim padėkoti mūsų draugams Audiotekai. Ir kas nežino, tai Audioteka tai yra audio knygų platforma, kur galit labai patogiai, kada norit, nežinau, vat, mum labai aktuali tema yra bėgimas, tai bėgimo metu, dviračio važiavimo metu, gaminant valgytis ar vairuojant, tiesiog klausyti audio knygų. Tai Audioteko jau yra virš 400, jeigu neklystu, ir visos yra profesionaliai garsintos lietuvių kalba. Tai kas yra žiauriai cool, kad galit išklausyti, pradėti klausyti tas knygas nemokamai, o paskui jau išsirinkti, kas patinka ir ar norit klausyti toliau. Tai va, labai labai ačiū Audiotekai už šitą galimybę. O ką, dabar manau, kad galim nert tiesiai gilinį į tamsų mišką. Tai pagrupuosim iš tikrųjų tuos klausimus temomis, nes iš daug skirtingų žmonių gavom panašių klausimų, tai pradėsim gal nuo festinimo, protarpinis badavimas lietuviškai. Tai pirmas klausimas yra, koks apskritai yra protarpinio badavimo poveikis performansui ir ar jį galima derinti su bėgimo treniruotėm? Nėra vieno tokio konkretaus poveikio protarpinio badavimo performance. Nu, kaip realiai, jeigu paprastai galvojant, jeigu aš neturiu kūro, aš turėčiau ir nesugebėti performinti arba bėgti arba važiuoti. Bet ne visai tai tiesa, iš esmės viskas priklauso nuo to, kaip aš badauju ir nuo to, kaip aš sportuoju, nuo abie šitų dalykų ir kaip aš juos derinu. Tai yra tam tikrų naudų daryti treniruotės nevalgius, arba, ta prasme, badaujant, sakykim, tai viena tema yra, jeigu mes tiesiog atsikeliam ir darom treniruotę nevalgę, kita tema, jeigu mes turim jau kažkokį dar ilgesnį nevalgymo langą, tai gal pradėkim nuo to, kad protarpinis badavimas dažniausiai yra kažkoks tai struktūrizuotas. Tarkim, mes 16 valgų nevalgom, 8 valgom,
Tai čia turbūt mes kalbam labiau apie tai, negu apie protarpinis badavimas galėtų skaitytis ir jeigu aš 5 dienas valgau ir 2 nevalgau. Mhm. Tai čia turbūt į kitą istoriją. Gal paimkim jo tą standartinį. Paimkim tą standartinį variantą, jeigu aš kaip pavyzdys 16-8 arba 18-6 laikausi kažkokio intervalo, ar ne, tai yra įvairių scenarijų, bet dažniausiai, kuris naudojamas, tai sakykime, aš to nevalgymo lango pabaigoje darau treniruoti. Mhm. Tai bent jau protinga tai būtų daryti. Tai pagrindinė nauda, kurią mes iš to gauname, iš esmės yra ta, kad jeigu aš nepapildau jokiom kūro atsargom savo kūną, sakykime, prieš tą treniruotę, yra didesnis aktyvumas. AMPK yra toksai genas, tai AMPK jisai iš esmės nulemia, kaip gerai aš panaudosiu riebalus krūvio metu. Nu, tai teoriškai mes turėtume krūvio metu turėti geresnę riebalų oksidaciją, jeigu mes prieš krūvį nevalgėm. Jeigu kažkurį laiką esam nevalgę, tai dažniausiai užtenka ir tiesiog nakties miego, jeigu aš pradedu rytinę treniruotę nevalgęs, bet labai svarbu ir ką mes toj treniruotėj darom. Tai galioja, jo, realiai tai galioja tik tai tada, jeigu ta mano treniruotė yra labai mažo intensyvumo. Pirmos, antros zonos, tai kas bėgioja čia ar važiuoja, ar jūsų klauso, tai tikriausiai žino, ką tai reiškia. Jeigu mes tikrai žinom, kur ta pirma, antra zona mūsų, ir jeigu mes tikrai ją liekam, kai išimtinai kaip kūrą naudojam riebalus savo energijai gauti, nu tada teoriškai kaip ir viskas yra ok. Bet reikia suprasti dar ir tai, kad bet kurio atveju tas kūro neturėjimas ir badavimas ir buvimas nevalgius yra tam tikras stresas organizmui. Tai bet kurio atveju mes turėsime didesnį kortizolio galbūt lygį, tas treniruotės krūvis, jisai mum jį dar pridės. Tai viską reikia vertinti individualiai. Jeigu manęs laukia dar ir diena, pilna streso ir bėgimo ir aš turėsiu to streso ir kortizolio iš kitų šaltinių, ne tik tai iš treniruotės ir badavimo labai daug. Klausimas, ar tai yra gera strategija. Nes kai perpildysiu tą kibirą streso, greičiausiai nu, vienokios ar kitokios problemos mane pasivis. Kažkas bėgs per kraštus. Ne? Bet teoriškai nu, naudos yra daryti treniruotės nevalgius. Tai gal taip sakyčiau, yra netgi kelios strategijos. Tai yra pavyzdžiui, dieną prieš tai aš galiu pilnai atsistatyti, pavalgyti, pilnai užkrauti save kūrų, tada miegoti per naktį ir ryte sportuoti nevalgęs. Net jeigu nekalbam apie formalų badavimo langą, ar ne. Svarbu intensyvumas treniruotės šituo atveju. Ne, faktiškai, jeigu aš pilnai esu atstatęs glikogeno atsargas, aš nu, turėčiau turėti kūro bet kokiam intensyvumui, tik aišku, nuo trukmės priklauso. Bet šitas net galioja net ir jėgos treniruotėm ar ištvermės treniruotėm. Galima taip daryti. Tik tai labai svarbu tada po treniruotės pilnai atstatyti vėl tas glikogeno atsargas, bet čia jau kita tema, ar ne? Prieisim dar jau. Jo, prieisim, ką daryti po treniruotės tokiu atveju, bet jeigu mes po badavimo lango, bet kuriuo atveju treniruojamės, iš karto po tos treniruotės gudru būtų pradėti valgyti. Kitu atveju tai greičiausiai gerai nesibaigs, nes vėlgi tai yra didžiulis stresas. Tai va, tai čia vienas variantas. Antras variantas yra, jeigu vakare mes turim kažkokią sunkią treniruotę ir netgi tada neatstatom maistinių medžiagų arba glikogeno atsargų. Per visą dieną. Po tos treniruotės. Taip, po treniruotės. Ir dar permėgame su tuo deficitu ir tada dar darome sunkią treniruotę. Nu, čia yra jau realiai sunkiausias įmanomas turbūt scenarius. Tai kartais naudojama, bet nu, reikia suprasti, kad tada jau turėčiau tikrai savo streso lygį visą likusį laikyti minimum. Ta prasme, tai nebus lengva diena prieš akis. Taip. Ir dar yra įdomu, kad jeigu tokiu atveju, arba pirmu, arba antru, aš ryte atsikeliu ir prieš tą treniruotę vis dėl to pavalgau, tai efektas priklausys nuo to, ką aš pavalgiau. Jeigu aš valgysiu tik tai daugiausiai riebalus ir baltymus, bet nevalgysiu angliavandenį, aš vis tiek gausiu tą patį AMPK aktyvumą ir tą pačią riebalų oksidaciją. Tai realiai tik tai angliavandenių vartojimas prieš treniruotę daro didžiausią skirtumą. Jeigu aš juos vartoju prieš pat treniruotę, sustabdau laikinai
AMPK efektyvumą, nu, ir bus sunkiau iš pradžių tą riebalų oksidaciją užkurti, nes pirmiausia degins tos angliavandenius, kuriuos suvartoja kūnas, nes jie lengviau bus paimami paprasčiausiai. Uh-huh. Nu, jo. Bet visa kita, nu, nėra taip reikšminga. Nėra, kad jeigu badauju ir treniruojas, kad aš ten automatiškai labai stipriai padidinsiu savo treniruotumą. Dažnu atveju aš sakyčiau, kad saugiau turbūt yra šitų dalykų nederinti tarpusavėje badavimo ir treniravimuose, nes kai krūviai užaugo dideli, rizika yra labai aiški. Per tą valgymo langą aš galiu tiesiog nespėti visko suvalgyti, kiek man reikia, ir taip dažniausiai atsitinka. Taip, tai va čia gal toksai net klausimas ir yra, čia gal skiriasi žmonių va, treniruočių intensyvumo lygiai, tarkim, vieni gali ruoštis nubėgti savo asmeninį rezultatą maratone ir bėgti, nu, treniruojas, tarkim, 6 kartus per savaitę ir daro 3 darbinės kažkokias intensyves treniruotės, o kiti va, yra tiesiog, kurie, tarkim, dėl savo sveikatingumo bėgioja pirmoje, antroje zonoje, kaip tu minėjai. Tai tiem vat, ramesniem bėgikam gal mažesnis poveikis būtų, o tiem, kurie jau intensyviai ruošiasi, tai jie gali net ir gal pakenkti savo truputį fastindami ir darydami kažkokias intensyvius treniruotis. Darant didelius krūvius intensyvius, kai sakau, yra didelis kalorijų poreikis apskritai, tai aš dažniausiai nerekomenduočiau derinti to su protarpiniu badavimu. Mhm. Jeigu tai yra toksai vat, rekreacinis bėgikas dėl sveikatos bėgiojantis 3 kart savaitėj mažu intensyvumu, tai šiaip fantastiškas stimulas yra metabolizmui gerėti, sakykime, ir ten gliukozės lygiui kontroliuoti, gebėjimui paimti riebalus kaip kūrą. Tai yra, nu, labai svarbus sveikatai ilgamžiškumui iš esmės. Tai yra reikšmingi faktoriai, tai viskas liuks. Bet sakau, su sąlyga, kad mes išliekame mažam intensyvumą ir su sąlyga, kad po tos treniruotės mes jau vis dėl to pradedam valgyti. Uždarom tą langą, ne? Jo. Okay. Geriausia, kad tai būtų lango pabaiga. Super. Mes dar šiek tiek grįšim prie to protarpinio badavimo ir moterų, tai nepabėkit merginos, bet dabar galim pereiti prie papildų. Labai irgi va, daug klausimų buvo ir toksai gal Giedrės bendrinis klausimas, tai papildai, ar tai yra mitas ar būtinybė, ir jeigu taip, tai kokius patartumėt vartoti. Tai su patarimais čia, nu, irgi nuo A iki Z tikriausiai jūra, tai gal per daug neįsigilinsim, bet apskritai jo, papildai tai yra mitas ar būtinybė? Papildai nėra būtinybė. Ta prasme, visada geriau yra suvalgyti maistą tikroji jo formai. Bet yra su to dvi problemos. Viena tai šio laikinio maisto kokybė ne visada yra tokia, kokios mes jos norėtume. Mhm. Yra nemažai įrodymų, kad ten per paskutinius 50-60 metų stabiliai mažėja maiste, nu, sakykime, ten mikroelementų, vitaminų, tai yra komercinė maisto pusė, sakykime. Šiaip man labai patiko tavo pavyzdys, kurį tu man pasakėjai apie kiaušinius parduotuvėje, tai gal čionais dėl omegų. Jo, su kiaušiniais, kaip pavyzdys, jo, jeigu kiaušinis yra kaime augia, sakykime, tikras laisvos vištos kiaušinis, jame omega-3 santykis gali būti iki 50%, iki 50% riebalų gali sudaryti omega-3 tame kiaušinėje. Tuo tarpu fermoje augusios vištos kiaušinis, jis gali turėti apskritų 0 omega-3. Labai skiriasi maisto sudėtis priklausomai nuo to, nu, kaip jisai buvo išgaunamas, auginamas, kokiais papildais tam šeriamas ir taip toliau. Tai šitą reikia turėti omenyje. Ir manau, yra keletą medžiagų, kurių vis dėl to didžioji dalis žmonių nesusirenka. Ir yra keletą automatiškai papildų, kuriuos verta yra naudoti ir nuolat. Tai galiu netgi kelis tokius ir įvardinti. Tai vienas, vienareikšmiškai mano nuomonė, yra būtent tas omega-3, nes dažniausiai jo santykis, yra svarbus santykis omega 369 mūsų mityboj, tai dažniausiai didžioji dalis žmonių to santykio gero neturi, nebent jūs valgot ištisai žuvį ten jūros gerybės, bet retas, kuris taip maitinasi. Omega 3, manau, verta yra vartoti, tai sportuojančiam žmogui rekomendacija yra, omega 3 sudaro dar dvi tokios, sakykime, medžiagos. Paprastai tariant, yra EPR ir DHR riebalų rūkštis, tai jeigu vartojate omega-3, šitų dviejų riebalų rūkščių suma turėtų būti 1600 mg. Užrašysim per šitą skaičių. Ja, gerai. Per dieną, ne? Per dieną, jo. Tada antra medžiaga yra vitaminas D, kurio nereikšmiškai, nu, tai jau turbūt visi žinot, kad reikia Lietuvoje vartoti. Lietuvoje gyvenant. Nes,
Ne tik Lietuvoje, iš tikrųjų, net žmonės, kurie gyvena pietų Amerikoje, pavyzdžiui, viršiam procentų tada okay. trūksta vitamino D, tai įdomus yra šitas dalykas, kaip kas, kodėl, bet nesigilinant, vienareikšmiškai verta vartoti, ypatingai šaltojo metų sezonu, ganėtinai individualu kiek, bet 2-4 tūkstančiai turbūt yra tas geras skaičius daugumai žmonių. Per dieną, tarptautinių vienetų. O šiaip yra tie šotai, kur labai labai didelė, monstriška tiesiog dozė vitamino D. Jie naudojami tada, kai yra didelis deficitas. Nes vitamino D perteklius yra dar pavojingesnis negu trūkumas. Tai geriau, neturint trūkumą, tiesiog pastoji vartoti mažas dozes, o tas rekomenduojamas, negu kad kažkas parekomendavo šaunį šotą. Gera mintis yra išsitirti, kiek yra kraujai to vitamino D, pabandyti kurį laiką pavartoti tam tikrą dozę. Ir tada pasitikrinti vėl, ar mes neviršijam, ar mes optimaliam range'e, sakykim. Ir tada žinosim, ar tai mums tinkama dozė ar ne. Optimalus range'as kraujo tyrimė yra tarp 100-125. Čia šiaip gal bendras patarimas apskritai prieš vartojant kažkokius papildus pasidaryti kraujo tyrimus su daugumu. Tai visiems papildams galim aiškiai pamatuoti, žinai, ten tokio omega 3, pavyzdžiui, galima vartoti drąsiai, nu tai nieko nepakenks bent jau. Su vitaminu D mes galim perdozuoti. Ir trečia medžiaga turbūt yra magnis, kurį verta vartoti nuolat, nes irgi daugumai žmonių trūksta. Ir magnis yra atsakingas ten už 300 cheminių reakcijų kūne, labai svarbus mikroelementas, jo trūkumas. Aibė visokių simptomų gali kelti sportą, ypatingai svarbu, tai aš asmeniškai vartoju nuolat magnį ir rekomenduočiau ir visiems, tai saugus papildas. Ir... Okay. O B12 dabar gal irgi labai toksai opus klausimas, bet... It depends. Tai šiuo priklauso nuo žmogaus mitybos, taip. Iš esmės. Jeigu mes susirenkam, tai susirenkam, galima pasižiūrėti kraujo tyrimuose. B12 ir folio rūgštis dar trupučiuką nulemta irgi genetiškai, kiek ten mum jų reikia ir kaip gerai mes su jais sutariam, sakykim, vieniem reikia daugiau, kitiem mažiau, ir, bet tai atsispindi kraujo tyrimuose, negalima vienareikšmiškai pasakyti, ar reikia žmogui vartoti ar ne. Ok, super. Tai Giedriai, čia papildu keletą tokių būtinų iššovėm. Taip, čia toks įdomesnis klausimas ir šiaip viena priežastis, dėl ko man Tomai labai patinkė, tai kad aš kartais nesuprantu, kaip tu randi atsakymus su įvairius klausimus, kaip atsimenu papasakai kažkada, kaip alkūnį išgydėjai per skrandį. Tai čia labai panašus toks gal klausimas. Kokius patartumėt vartoti maisto papildus po menisko plyšimo susivimo? Krūviai nemaži, bėgioju 6 kartus per savaitę iki 100 km. Skausmų šiaip nėra, bet girdėjau, kad kolagenas nėra pasisavinimas ir kad geriau vartoti šaltieną ar želatiną. Tai kokia tavo nuomonė apie tai? Po menisko plyšimo aš rekomenduočiau tiesiog po truputį didint krūvį ir sveikai maitintis. Nėra papildų, kurie kažkaip tai ten paveiktų tą meniską ir kad būtinai reiktų jų vartoti. Iš esmės, jeigu jisai sugyja, tai sugyja, nu ir viskas. Ir nieko mes ten daugiau su to menisku nepakeisim, jisai nesikeis, nesiadaptuos. Kolagenas yra įsisavinamas šiaip, jeigu tai bendrai paėmus, tai kolageno peptidai ar kokybiški kolageno papildai šiaip visai rekomenduotini intensyviai sportuojantiems, ypatingai bėgantiems žmonėms, kur daug yra tokio impacto sanariams, sakykime, ir jie nuolatos ten sausgyslės jungiamas saudinys, nuolatos atsinaujina stiprėja. Tai aišku, mes galime kaip visada susirinkti tą dalyką iš mitybos. Bet jeigu ne, kaip pavyzdys, galbūt žmogus tenai vegetaras mažiau gauna to kolageno, tai rekomenduočiau visai vartoti ir ten porą kartų į metus tokį kursą padaryti kolageno visai verta ir tyrimai rodo, kad jis vis dėlto įsisavinamas teigiamai veikia sąnarį. Gliukozaminas, chondroitinas iš šaltienos irgi lygiai taip pat. Tai šitą nubastiną mitą, kad nepasisavino kolagenas. Ir šitas bastin. Visiškai. Okay. Galėsim toliau pažaisti hot or not žaidimą. Čia vat, Vaidas Dirsė labai gerai uždavė klausimų įvairių apie įvairius papildus. Tai kaip yra su kreatinu? Ar apsistoti ties kreatino monohidratu, ar pasitikėti kitomis formomis, kreatino hidrochloridas, kreatino alkalinas ir apskritai kokiais intervalais gerti ir kada daryti pertrauką.
Jo, kreatinas šiaip irgi yra vienas iš tų papildų, kurį aš visai rekomenduočiau vartoti ir vartoti netgi nuolat. Panašu, kad labai įdomių yra tyrimų pastarojame metu, tai kreatino trūkumas, kreatinas iš esmės yra amino rūgštis, ir jo trūkumas mityboje yra siejamas dabar pastarojame metu su kognityvinių funkcijų silpnėjimu. Okay. Ir netgi žmonės, kur kreatino iš esmės mes gauname iš mėsos, iš kitur mes sunkiai jo gauname. Tai žmonės... Natūraliu būdu. Nu taip, tai kaip papildas jisai ten sintetinamas, ten viskas gerai, mes jį galim vartoti, bet žmonės, kurie visiškai nevaldo mėsos, kartais kenčia nuo kreatino trūkumo. Negaliu pasakyti, kad visi, bet tyrimai rodo, kad dėl ilgalaikio kreatino trūkumo gali silpti kognityvinės funkcijos, ten darbinė atmintis, koncentracija, tokie dalykai. Ir kreatino vartojimas kaip papildo pagerina būtent tas pačias kognityvinės funkcijas. Dėl to yra dabar netgi ir senstantiems žmonėms, kurie mažiau suvalgo mėsos šiaip per dieną dėl virškinimo ypatybių, rekomenduojama papildomai vartoti kreatiną. O kalbant apie sportą, tai ypatingai svarbu, nes kreatinas bus vėlgi atsakingas už mūsų energinių substratų atstatymą, ypatingai prie didesnio intensyvumo krūvio, už raumeninės masės augimą ir išsaugojimą. Ir lygiai tas pats kognityvinis darbingumas yra svarbu, tai bent jau 3 gramai kreatino per dieną, netgi ištvermė sportininkam padeda pasiekti geresnių rezultatų, irgi yra moksliškai įrodyta. Jėgos sporte net nekalbu, čia jau yra akivaizdu, senai naudojamas papildas dėl jo formos. Aš tai likčiau prie klasikos, kreatino monohidratas, daug kartų išbandytas, daug kartų įrodytas jo veiksmingumas, visos naujesnės formos. Nu, su tais papildais, kaip čia vat, buvo klausimas, tai mitas ar tikrovė. Iš tikrųjų daug mitų yra, nes dauguma tų faktų yra tokie marketinginiai, tik tai ir niekas tenai nežino, kaip ten iš tikrųjų veikia. Tai kreatino monohidratas toksai saugus pasirinkimas. Ir dėl ciklų klausė, tai panašu, kad nereikia daryti pertraukų vartojant kreatiną, vis dėlto jis nekenkia nieko, kaip seniau buvo galvojama, nereikia daryti užkrovos ir ten paskui vartoti, galima tiesiog stabiliai vartoti. Ten, 3 gramus nuo 3 iki 5 gramų, ten priklauso nuo dar to pačio kreatino gerumo, švarumo. O nuo žmogaus svorio priklauso? Ne. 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 Ir sako, jeigu suvalgai bent 0,5 kg mėsos per dieną, tai kreatino vartojimas papildomas jau nebeturi didelės įtakos. 0,5 kg per dieną. Visai, tai manau, kad daugumai žmonių visai praverstų. Okay. Tai mes norim tikriausiai apskritai visą šitą mitą, kad kreatinas yra vartojamas tik tai sporto salėje didelių dėdžių paneigti. Ne? Jo, tikrai taip. Tikrai taip. Super. Vis visiems turi naudos net nesportuojant. Okay. Tai kreatino monohidratas hot. Yes, hot. Gerai. Kokia nuomonė apie pre-workoutus, kuriuose pridėta kofeino 300-400 mg? Tu kaip nešališkas kofeino mėgėjas? Jo, kofeino. Aš ne kofeino, aš esu kavos mėgėjas. Kitose formose kofeinas manęs nežavi. Bet... Jo, aš, nu, ta prasme, šiaip prie workoutų tas visas reikalas, tai yra įdomus, nes ten jie padaryti, tai tik tai taip dažniausiai, kad kas nors jaustųsi, įdeda daug kofeino, ten kokio betalanino, kad dilgčiojimas atsirastų, nors to vartojamas prieš pat krūvį, nu, nieko nekeičia iš esmės, bet tas kofeinas irgi ten, kad, žinai, drebėti pradėtum. Tai šiaip su kofeinu yra taip, oficialiai efektyvi kofeino dozė žmogui kraujyje yra nuo 3,6 iki 6 mg kūno kilogramų. Tokia yra formulė. Bet yra labai sunku žinoti, kiek yra kraujyje to kofeino, dėl to, kad jis išsivalo iš žmogaus organizmo truputį skirtingų greičių priklausomai nuo genetikos. Mhm. Bet vidutiniškai apie 6 valandas yra pusperiodis, tai jeigu mes suvartojam tarkim 200 mg, kas yra 3 puodeliai espreso, tai po 6 valandų vis dar bus 100 mg pusė to kiekio. Tai jeigu aš vartoju prie workouto, kuriame yra 400, tai čia nu, daugumai žmonių tai jau yra lubos. Ir jeigu dar prieš tai yra buvę to kofeino, ten prieš tai gal geriau kavos, dar kažko, tai tiesiog dažniausiai yra per didelis kiekis. Tai yra
jeigu mes pasiekėm lubas, tai bus yra šuolis, tai bus dažniausiai toks pats staigus ir nusileidimas žemyn į duobę. Tai geriau yra gal nedarbiškai gilesnė negu ir trupučiuką mažiau ir nu, jeigu taip jau žiūrėti ten kaip pavyzdys kažkokių tai ilgų bėgimų metu kofeino vartojamas, nu, tada jau visai net reikia ir skaičiuoti, kiek ten mes jo vartojam, kiek jo kraujyje, dėl to tas, aš manau, kaip žinai, daro kiti išsivalymą nuo kofeino prieš startus, tai kaip ir tas neturi daug reikšmės pats išsivalymas, šiokia tokia ten tolerancija kofeinų išsivysto, bet pliusas tai yra tas, kad mes bent jau žinom, kad jeigu jo nėra organizme, kad kiek mes tiksliai turėsim tada taip vartodami ir tada galima išsiskaičiuoti, pagalvoti, kada čia labiau verta. Okay. Bet šiaip kaip ergogeninė priemonė, tai viena iš veiksmingiausių kofeinas liuks, tik tai gal pasirinkčiau kažkokį tai pre-workoutą, kurio mažiau ir iš tikrųjų, tai jeigu rinkčiaus kofeiną, tai labiausiai rekomenduočiau tas kofeino tabletės tiesiog, kur yra tik tai kofeinas, kai mes tiksliai žinom, ką darom. Tai va, norėjau klausti, ar nebūtų rekomendacija tiesiog gal vietoj pre-workout'o, kur ten apskritai visko yra pridėta, tiesiog kofeino iššauti. Tai tam pre-workout'o, tai dažniausiai ir būna iš esmės tik tai kofeinas ir naudingas. Nu, taurinas kartais gerai. Taip. Bet geriau, arba tada jau geriau Red Bull'ą išgerti irgi ten truputį aiškiau viskas. Ant tuščio skrandžio. Su degtine. Jo, N18 uždėsim ženkliuką šitą. Tai pre-workoutas labiau hot ar not, toksai gal labiau į not pusę. Tiesiog kofeino geriau paprasčiau. Su 300 mg not, not. Okay, gerai. Po aktyvaus sporto pirmiausiai reikia gerti daugiau angliavandenių. Tiksliau, daug angliavandenių turinčius gėrimus, ar vis dėlto baltyminius? Žilvino Žvaglio klausimas. Liuks, labai geras Žvaglio klausimas. Po didelio intensyvumo treniruočių yra labai, labai, labai svarbu atstatyti angliavandenius iš karto per pirmą pusvalandį. Tai teoriškai vėlgi yra, turėsim čia ką užrašyti, 1,2 gramo kūno kilogramui. Angliavandenių. Angliavandenių po treniruotės. Bent jau. Uh-huh. Tiek dažniausiai kažkokių skistų pavidalų, greitų angliavandenių, nebūtinai skistų, tai gali būti vaisiai, ten, bananas, whatever. O šiaip, kad žmonės suprastų, tarkim, 70 kg sveriantis žmogus, 1,2 gramo, tai grubiai apie 80 gramų, beveik 90 gramų angliavandenių. Kas tai yra? Kaip tai lėkštėje, pavyzdžiui, atrodytų? Arba vaisių prasme, arba... Du mananai, ne? Ok, tai nėra kažkoks baisus skaičius. Ne, visiškai ne. Tai baltymų atstatymas po krūvio irgi yra labai svarbus. Čia sekanti klausimo dalis, ar ne, tai turi vykti greitai po krūvio. Jeigu žmogus turi galimybę pavalgyti per tą pusę valandos valandą, geriausiai per pusę valandos, tai būtų žiauriai nais, jeigu jisai tiesiog nueitų ir pavalgytų kažką, ten porą bananų ir kažką, tai baltyminio, ten, nežinau, jogurto varškės. Bet paprastai, tai sakau, čia gali būti ir greitai angliavandeniai, nes jos labai greitai kūnas sunaudos glikogeno atstatymui, tai gali būti tiesiog kažkoks, tai vėlgi kaip papildas šeiko formai, tenai, su kokiu maltu dekstrinu, proteinu, labai geras variantas. Jo, nes čia buvo dar vienas klausimas, ar svarbu yra vartoti tikro maisto angliavandenius baltymus po krūvio, ar gali būti papildai. Tai čia jau esmė yra tiesiog suvartoti tą kiekį. Visada geriau yra tikras maistas, nes mes gaunam kartu daugiau įvairių medžiagų, ne taip tik tai angliavandenius ir baltymus. Ir šiaip, kuo labiau maistas perdirbtas, to jisai mažiau sveikas. Čia auksinė taisyklė. Jo. Bet iš esmės, jeigu mes siekiam rezultato, jeigu mums svarbu yra, kaip mes atsistatinėsim, yra šitoje vietoje po krūvio, po didelio intensyvumo krūvio svarbu greitis. Tai, tai jeigu sumažinam... Dažniausiai viskas tvarkojas tais papildais, jie tikrai nėra kenksmingi. Jeigu ne per daug jų vartojimo, jeigu tai nepakeičia mūsų maisto ir po treniruotės, aš ir pats renkuosi ten porą bananų ir proteino šeiką ir paskui jau ten po kokios valandos, pusantros pavalgau normalaus maisto. Ja. Tai čia tikriausiai net minėti žmonėm nereikia, kad maisto papildas nėra maisto pakaitalas, ja, kad nu, bet kokiu atveju valgyti reikia tą tikrą subalansuotą maistą. Tai ir angliavandeniai, ir baltymai, ir kuo greičiau po treniruotės rekomendacijas. Jo, ką tas padaro, jie, iš esmės, kaip sakiau, kad jeigu didelio intensyvumo krūvis, jisai stipriai užkelia kortizolį dažniausiai,
Tai kai suvartojame angliavandenių, tai mes ne tik glikogeną pradedam atsistatinėti, bet ir insulino kilimas tą kortizolį iš karto žemina. Ir mes ir geriau jaučiamės ir mažiau pikti tampam ir atsistatom greičiau. Jeigu po intensyvios treniruotės pikti dar žmonės yra, tai kažkas blogai, gal labai blogai yra. Tai arba per mažai intensyvi buvo. Jau. O į angliavandenių buvo rekomendacija 1,2 gramo kūno kilogramų į baltymų. Yra kažkokia norma? Tuo vienu kartu, kaip ir tokios aiškios ten pagal gramus, dažniausiai niekas neveda, bet sakykime, aš taip net sakyčiau, galėtų būti 100 gramų angliavandenio ir 30-40 gramų baltymų. Vienas prie 3, vienas prie 4, kažkur, vienas prie 2,5 santykis, ne? Kad daugiau angliavandenio. Ne tai, kad santykis, bet čia absoliučios tokios normos, kurios dažniausiai vartojamos ir kurių tikrai užtenka. Okay. Bet angliavandenio daugiau, baltymų biški mažiau, tai... Taip, super. Faktas. Tai baltymų ten, sakau, apie 30 gramų dažniausiai užteks. Kuo? Gerai, toliau važiuojam, hot or not, grįžtam, BCA, pinigų išmetimas į balą, ar visgi treniruotės metu nepakenks? Treniruotės metu BCA gal visai yra gerai. Dažniausiai proteinas yra kaip ir naudingiau, ar sakykime, labiau apsimoka, nes kas yra BCA, tai yra dalis amino rūgščių, kurios sudaro tos baltymus. Ar ne? Tai jeigu aš vartoju proteiną bet kokį, beveik bet kokį, ypatingai jeigu tai yra pieno išrūgų proteinas, kuris toksai kaip ir subalansuoto profilio, tai aš gaunu visas tas BCA taip ar taip ir dar didesnių kiekių, negu gaunu tiesiog vartodamas BCA. Mhm. Tai su pinigais čia va tokia yra tema. Matematika geresnė proteino pusėje, bet krūvo metu BCA šiek tiek greičiau įsisavins. Tai jeigu tai vėlgi yra didesnio intensyvumo treniruotė, BCA gali atitolinti nuovargį trupučiuką ir prailginti performansą, bet tai irgi turbūt galioja labiausiai tada, jeigu mes prieš tai nevalgėm. Jeigu aš esu pilnai pavalgęs ten prieš porą valandų kažkokį tai subalansuotą maistą su baltymais, man tikrai jų nepritruks, tikriausiai jų nepritruks, jeigu šiaip nesu dideliam deficite. Mhm. Krūvo metu ir tada tas neturėtų turėti tokio didelį tokios didelės įtakos. Tai aš dažniausiai sakau, kad not hot, bet krūvo metu kartais yra išimčių, kartais okay. Galima išspausti naudos. Gerai, toksai ant ribos. L-karnitinas, ar padeda mesti svorį, ar daugiau placebo? Labai gera padeda šiaip mesti svorį, bet ne dėl to, kad jis yra veiksmingas kažkuo. Yra labai gera studija padaryta legendinė, tai įrodyta, kad L-karnitino vartojimas prieš treniruotę sukelia tokį efektą. Čia buvo moterų populiacija sporto klube, ne, tai sukelia tokį efektą, kad tos moteris, kurios vartoja L-karnitiną, dėl to, kad jos išleidžia pinigus ant jo, tai sąžiningai padaro statistiškai 15 minučių daugiau kardio, negu tos, kurios nevartoja. Ir tada yra svorio metimo efektas. Okay. Bet pats papildas jisai neveikia visiškai. Tik tai sukelia mum kažkokią tai motivaciją ir tokį efektą. Tai visgi labiau placebo tada gaunasi, bet visiškas placebo. Kaip ir be karnitino, tu nebėgsi papildomų 15 minučių ir žiūrėk ir nenumėsi svorio. Tai... Tai vartokite karnitiną. Arba šiaip gal kažkokį reikia išrasti brangų tiesiog sportinį gėrimą, kur irgi priverstų tiesiog, kadangi išleisti pinigai ir dar pagurkšnoji bėgdamas. Kail, arba bėgti tokį mokamą padaryti, kad tai susimokėjai už 15 minučių, kad jas būtinai turi ir prabėgti. Jo, gal žiūrėkit, geresnė idėja, negu daryti savo kūną pilti L-karnitiną. Nice, tai visai, tai šitas toksai labiau į not pusę irgi. Not. Kaip ir hot, nes padeda, bet not, nes netiesiogiai padeda. Padeda motivacijai, bet ne performance'ui, ten klausimas buvo toks. Jo, super, gerai. Taip, čia dabar turim svorio metimo problemą. Nežinau, ar problemą, gal tiesiog klausimą. Iššūkį, va. Tai bėgimas ir svorio metimas, ką apskritai svarbu žinot, tai čia gal tokį bendrinį, gal tokį neįsiplėtus atsakymą, bet jau šiek tiek gal net apskritai pakalbėjom ir apie protarpinį tą badavimą, apie... Ja. Iš esmės, tai svorio metime
esminė tiesa yra tik tai viena. Jeigu aš sunaudoju daugiau kalorijų, negu jų gaunu, dažniausiai svoris kris. Kils. Jeigu kalorijų suvartoji daugiau negu... Suvartoju, aš sakiau. Ai, oi, atsiprašau. Ne, žodžiu, su... dar kartą. Gerai. Jo, jo, jeigu aš sunaudoju daugiau negu suvartoju, esu kalorijų deficitą, dažniausiai svoris po truputį kris. Dažniausiai. Jeigu tas deficitas yra per didelis, per ilgą laiką trunkantis ir per daug aš turiu vėl tą pačią kortizolio, dažniausiai mano metabolizmas lėtės ir svoris niekur nedings. Tik tai turėsiu daugiau problemų. Bet bendrai, jeigu mes, sakykime, naudojam bėgimą svorio metimą, viskas su to gerai. Tiesiog nereikia savęs perspausti dažniausiai. Mhm. O šiaip tiem, kurie gal labai skaičiuoja tas kalorijas, ar yra kažkoks, vat, pasakai, kad jeigu būsiu per dideliam deficite per ilgą laiką, ar kur yra tas tarpas, kas yra sveikas deficitas, kas yra per daug? Čia vėlgi yra nu, individualu, nes vienam žmogui reikės 3000 kalorijų, kitam 2000. Bet... Taip, priklauso, kuo mes siekiam ir kaip greitai, ar ne? Jeigu aš noriu tam kažkokiam varžybom, pavyzdžiui, pasiruošti per trumpą laiką ir svoris yra reikšmingas. Boksus, imtynės. Jo, tada yra vienas variantas. Jeigu aš noriu bendrai mesti svorį taip, kad jisai negrįžtų, greičiausiai turbūt, kad būtų gera mintis mesti jį labai iš lėto ir tokiu atveju iki 250 kalorijų per dieną deficitas. Mhm. Bet reikia turėti omeny, kad tiksliai tą suskaičiuoti neįmanu, nes mes tiksliai negalim numatyti esminio dalyko savo bazinio metabolinio poreikio, tai reiškia savo kūno kalorijų naudojimo tiesiog pragyvenimo funkcijai, kai esu funkcijoms, kai esu ramybėje. Laikrodis, jisai daug maž tos gairės duoda, bet tai vis tiek nu, nebus 100% tikslu. Jo, tai nėra tikslu, nes tai priklauso labai nuo hormonų metabolizmo, tai va čia paskui apie tas moteris kalbant galima dar papasakoti biškį. Bet šiaip kažkiek galima pasitikėti laikrodžio rekomendacijom, nes jisai pagal pulsą, pagal tavo amžių svorį tikriausiai šitos tris dalykus suma. Jo, tai yra reikšminga, aišku, kad galima. Aišku, kad galima. Tiesiog yra va, tam tikros situacijos, kaip, pavyzdžiui, metabolizmo sulėtėja dėl hormonų pokyčių ir tada nu, mes vis tiek turėsim pulsą, žinai, vis tiek ten kažkas tai vyksta. Bet viduje procesai visai kiti. Jo, viduje procesai lėtėja ir ten daug dalykų įdomiau vyksta kartais tų pačių kalorijų panaudojamos visai keičiasi. Tai yra tų situacijų, kur ten tik žiūriu į maistą ir vis tiek storėjo, ar ne, iš tikrųjų yra kai kas jau ir moksliškai suprantama, kodėl taip vyksta. Okay. Čia šiaip labai įdomus konceptas, kur yra apskritai žiūrint. Kartais reikia tam, kad numestų žmogus svorių padidinti suvartojamą maisto kiekį, kas yra visiškai prieštarauja logikai. Kontroversiška, bet kartais tai pasitaiko. Okay. Bet ir čia net nekalbant apie tą per didelį deficito, tiesiog sveikai maitinantis reikti. Ne, čia yra dažniausiai kaip pasiekmė, jeigu buvo per didelis deficitas anksčiau, ilgą laiką, tenai didelis streso atsakas organizme, tai kartais kurį laiką padidintas kalorijų kiekis ir ten tada dažniausiai ten fizinio krūvio didesnis kiekis pagreitina metabolizmą atstato, pavyzdžiui, kaip yra perstreniravimo būsena, tas sindromas relative energy deficiency, tai energijos relativus trūkumas, taip pavojingas ir dažnai sutinkama situacija ištvermės sporte. Tai labai panašu, iš tikrųjų, todėl rekomenduojama tam, daugiau daryti jėgos treniruočių, daugiau valgyti, daugiau ilsėtis. Ir iš tikrųjų, tie žmonės irgi iš pradžių ten gal priauga svorą, bet paskui jisai pradeda efektyviau kristi. Tai ten dalina irgi panaši situacija. Okay. Šiaip, nežinau, iš tavo patirties recai, va šitie Relative Energy Deficiency sindromas, tas opi problema, daug tokių žmonių yra, ypač ištvermės sporte, nežinau ar. Negaliu pasakyti statistiškai, kiek tai yra opi problema, bet tai visai sutinkama problema, sakyčiau, ir netgi, ne taip jau yra tai, kaip norėtųsi. Ir tiek profesionaliam sporte pasitaiko, bet ir stebėtina, kad mėgėjai sportininkai dažnai iki tiek save davaro, vat būtent bandydami kombinuoti tuos trendus tarpusavėje, kaip žinai, kažkoks aktyvus sportas, ten galbūt ir mėgėjiškų rezultatų siekimas ir to pačiu ten protarpinis badavimas arba kokia nors kita
trendi, žinai, mitybo, kaip ten keto, kaip pavyzdys, ir galiausiai žmogus negreitai supranta, kad jis yra dobėjai. Mes turim gebėjimą ilgai adaptuotis ir bet kokioje prastoje situacijoje ne visai neblogai jaustis, ar ne, bet po kelių mėnesių suprantam, kad nu, moteris greičiau supranta, kad hormonai pasikeitė ir galbūt mėnesinės dingo, vyrai supranta dažniausiai, kai jau visiškai blogai, dar vėliau, tai tada jau sunku būna ir spręsti tą problemą. Okay. Gerai, toliau dar apie svorio metimą. Kaip maitintis kilnojant svorius 4-5 kartus savaitę ir bėgant 5 km per savaitę, ir žmogus nurodė 3 tikslus. Tai jo, man labai patiko šitas klausimas. Tai neabstraktus kažkas. Mes iš karto jau taikom tai, tą auditoriją, kurioje atsiranda kažkokių tai perkrovų arba trūkumų. Nes nu, neįmanoma pasiekti visko vienu metu. Mes turime turėti aišku tikslą. Nežinau, koks yra to tikslas ir kilnuoti svorius 4-5 kart per savaitę ir bėgti. Nes 40-50 km per savaitę tu bet kokia atveju turi išbėgti minimum 4-5 kartus. Tai jo, ir ten lyg tai dar aš, kad ruošiasi maratonui. Ar ne? Ne, bet galimai. Tai nežinau, nu ta prasme, tai yra ganėtinai individualu, čia jau reiktų galvoti ir žiūrėti. Galiu pasakyti tik tiek, kad tikrai nebus lengva maitintis tokiu atveju, nes bus didelis poreikis kalorijų, reikės apgalvoti, ką valgyti prieš, po, kada, ką, bet bent jau laikantis tos taisyklės, kad nebūtų didelio kalorijų deficito, ar geriau iš vis nebūtų, kaip toks yra intensyvus krūvis, pradėkime nuo to. O toliau galioja tos pačios veikos mitybos gairės, apie kurias mes šiandien nekalbėjom, lyg aną kartą kalbėjom trupučiu. Jo, reiks sugražinti šiaip žmonės apskritai gal į tą dar pirmą pokalbį, bet tai gal toksai patarimas labiau pradžiai kaip tik nusimesti tuos krūvius ir nebandyti padaryti visko. Tiesiog turbūt išsigrindinti tikslą. Jo, tai ir suprasti, kam kas svarbiau yra. Mes čia kažko tiesiog nesuprantam atsakinėdami į klausimą, bet tai pasirodė, kad visko ganėtinai daug, tai su tą mytybą irgi nebus vienareikšmiško atsakymą. Okay. Tai jeigu ką, nerijau, rašyk tiesiai Tomui ir bandykite išspręsti šitą rebusą. Gerai, tai priejom prie to ketvirto mūsų dramblio kambarį šiandien, prie moterų. Tai apkalbėjom ir tą protarpinį badavimą, ir kaip sakėm, dauguma tyrimų yra padaryta su vyrais. Tai ką daryti moterims? Ir pirmas klausimas yra, ar moterims tai apskritai yra gerai protarpinis badavimas? Nes čia dar perskaitau visą klausimą, kad teko skaityti straipsnių, kad jokių būdų negalima to daryti, ypač jeigu norim atsikratyti kelių nereikalingų kilogramų. Jo, aš galvojau, kaip čia man neprisikalbėti, ko nors, žinai, apie moteris kalbant, bet jau kai tu pavadinai jas ketvirtų dramblių kambaryje, tai dabar galiu ramiai viską sakyti. Šiaip įdomu, gera žiūri klausimas. Iš tikrųjų, dėl protarpinio badavimo vėlgi didžioji dalis studijų yra padaryta tik ant vyrų populiacijos. Yra keletą naujų studijų, kurios tyria moteris, tai panašu, kad tik apie 30% moterų gerai reaguoja į protarpinį badavimą, visom kitom nepavyksta dažniausiai numesti svorio arba dar jo priauga, jeigu apie svorio metimą. Ir kodėl taip vyksta, tai yra įdomių dalykų su moterų ciklu. Ir iš esmės, nu tiesiog, moteris, bendrai tariant, yra jautresnės kalorijų deficitui negu vyrai. Ir kortizolio padidėjimas dėl kalorijų deficito moteriams žymiai greičiau jungia riebalų saugojimo ar kaupimo tokį mechanizmą, nuo energijos kaupimo, sulėtina tą bazinį metabolinį poreikį kalorijų ir paskatina saugoti riebalų pavidalo energiją. Greičiausiai galvojama, kad taip yra tam, kad vis tiek moteris turi nuostabų gebėjimą gimdyti ir išnešioti kūdikį, tai būtent dėl to joms svarbu to energijos rezervo visą laiką turėti. Ir mes žinom, kad mažas riebalų procentas moteriai yra labai žalingas ar pavojingas, sakykime, dažniausiai nerekomenduojamas, tai čia panašiai yra ir su to badavimu.
Ok. Tai jo, kas galioja vyram, dar kartą pasikartosim, nebūtinai galios moterim. Visiškai ne, mityboje, tai reikia atsargiai dar pagalvoti, kaip yra. Ir šiaip gal, na, apskritai tikimės, kad vat, kuo toliau, tuo daugiau atsiras straipsnių grinai moterų ir mitybos ir kitais klausimais apskritai, nes dabar labai sunku atrasti tą informaciją, tai Tomo čia išmintis ir irgi visi šitie patarimai, tai pasiklausykit. Panašu, kad mokslininkai vengia tiesiog moteris tirti, ten yra... Vis dar dabar? Yra, dabar jau yra ta tema šiek tiek labiau plėtojama, bet reikia suprasti, kad yra labai sunku, nes kai mes darom mokslinį tyrimą, mes, nu, tarkim, turim kažką populiaciją, darom intervenciją ir po kiek laiko vertiname tos intervencijos efektą, ar ne, bet kalbant apie svorį, apie ten performansą, moterų tiek svoris, tiek performansas, tiek daug įvairių kitų savybių labai varijuoja priklausomai nuo ciklo. Nuo hormonų pokyčių. Ir dėl to, jeigu mes turime tą bendrą populiaciją, nu, tas vidurkis jisai labai neaiškus. Nebent mes turėtume moteris, kurios visą laiką nu, yra visiškai tam, tom pačiom dienom yra jų ciklas veikia kažkaip su reguliuotai dėliu atveju, ar ne, nu, tada galima kažką tirti. Tai dėl to principė mokslininkai ir neįtraukia jų dažniausiai į tyrimus ir jeigu kažkokia intervencija daroma, tiesiog naudoja vyrus. Mhm, okay. Sportuojančių moterų mityba lyginant su vyrų mityba rekomendacijos ir išvalgos dėl protarpinio badavimo bei maisto papildų prieš, per ir po treniruočių atsižvelgiant į skirtingą atsistatymą laikotarpį hormonų sviravimus. Tai čia gal apie tą protarpinį badavimą jau palėtėm, bet... Tai kaip ir sakiau, protarpinis badavimas yra nerekomenduojamas moterim ir iš tikrųjų tai panašu, kad moterims neturėtume rekomenduoti ir treniruočių nevalgius apskritai, kaip mes kalbėjom prieš tai, kad jeigu po nakties mes nevalgome ir pradedam treniruoti, kad ir tą žemą intensyvumą moteris geriau sugebės performinti, jeigu jos vis dėl to valgys prieš treniruotę. Bet, kaip ir sakiau, norint išsaugoti tą patį didesnį riebalų oksidacijos gebėjimą, tada geriau tiesiog valgyti baltymus riebalus prieš treniruoti ir nevalgyti angliavandenių. Jeigu tai mažo intensyvumo treniruoti. Jeigu didelio intensyvumo treniruoti, turbūt, kad gerai ir tuo angliavandenių pavalgyti, tai neturi būti didelis maistas, bet bent jau kažkiek. Arba bent jau tu, kad ir tų pačių BCA arba ten proteinų suvartoti prieš treniruoti. Ir po treniruotės lygiai taip pat moteris bus, tai kaip ir minėjau, visiems reikia atstatyti angliavandenius ir baltymus po treniruotės. Moteris irgi ir tam šiek tiek yra jautresnės, tai ypatingai svarbu angliavandenius ir baltymus atstatyti po treniruotės. Net jeigu mažo intensyvumo treniruotė, tada baltymų vis tiek po treniruotės reikėtų per pusę valandos maždaug suvartoti. Tai nu, tiesiog visa tai apsaugo nuo persitreniravimo, apsaugo nuo neigiamų dirgiklių tam treniravimas, ypatingai, jeigu dideli krūviai, tai bus labai svarbu. Mhm. O šiaip per krūvį yra skirtumai tarp vyrų ir moterų, tarkim, pasisavinamas angliavandenių kiekis, dažnai gal čia varžybos? Yra. Labiausiai yra skirtumai, kaip gerai hidratacijos skirtumai iš esmės, nes moterų hidratacija vėlgi priklausys nuo ciklo. Mhm. Ir antroji pusė ciklo, jau ten sakykime, kai visi hormonai yra aukštai prieš mėnesinės, apskritai ten bus, nu tai žinom, ten gal ir daugiau skysčių kaupiasi, gal ir tinsta kūnas ir tada ta hidratacija apsunksta ir dar yra didesnis jautrumas kalorijų deficitui, toj antroj fazijai ciklo rekomenduojama daugiau angliavandenių vartoti, kaip ir dažniausiai moterims ir norisi ten ko nors saldaus ar šokolado, tai reikia ir leisti savo ir tokia rekomendacija yra padidinti kalorijų poreikį tame etape. Ir vėlgi treniruočių metu mityboje irgi bus svarbiau tada tam antroji ciklo pusėj nenuvaryti savęs į didžiulį deficitą ir bus ilgų treniruočių metu, pavyzdžiui, svarbiau angliavandenių papildyti ir nepasiekti tam tos komos, kurią kartais žmonės pasiekia, ar ne? Maratonė bėgimo sieną atsimuša hebrytė.
Ok, ir dar pat paskutinis čia jau ir sugrįžimas ir į praeitą pokalbį apie feritiną. Kad praeitam pokalbėje šiek tiek kalbėjot apie ištvirmės sporto atstovų mažą hemoglobiną ir feritiną. Ir tenais feritino normos paminėtos buvo, kad minimalus yra 20, ok, kai yra 40. Ar tos ribos yra universalios, ar čia tiesiog vyrams paskaičiuotos? Šiaip tos skalės yra dažniausiai kraujo tyrimus darant, man atrodo, vyram moterims skirtos. Ir kokia rekomenduojama apatinė feritino riba moterims, kurios ne tik aktyviai bėgioja, bet ir reguliariai kartais ir gausiai kraujuoja. Ir kokius papildus šinais rekomenduotum? Arba jau vaistus, ar net lašelinę? Ne, apskritai tai ne... Kiek esu susidūręs, tai nežinau, kad būtų skirtingos normos apatinės vatos vyrams ir moterims. 40 visada, 40 feritino visada sakoma, kad yra pakankamai. Ir aišku, tada jau reikia žiūrėti, kaip ten raudoni kraujo kūneliai atrodo, ir ten hemoglobino netrūksta. Ir, bet šiaip principė, jeigu feritino pakankamai, tai teoriškai kaip ir turėtų būti gerai, o pakankamai, nu, 40 yra tikrai pakankamai didesnis kiekis, nepanašu, kad duotų pranašumą nei vyrams, nei moterims. Ar 300 geriau negu 40? Ne. Tai per didelis geležies kiekis vėlgi jisai yra dar rizikingesnis negu trūkumas, taip pat kaip su vitaminu D. Tai ir su to vartojimu papildu, pirmiausia, reikėtų žiūrėti, koks yra lygis to feritino geležies ir kaip raudoni kraujo kūneliai atrodo ir ar tikrai reikia vartoti geležies papildus. Nes dažniausiai nereikia, bet jeigu jau reikia, nu, yra įvairių formų, jeigu aišku yra didesnis deficitas, tai jau vaistai, jeigu mažesnis ten arba ten aplink normą ir pavyzdžiui yra polinkis ten gausiau kraujuoti, galima tiesiog paprastus geležies papildus, mikrokapsuliuotus pavyzdžiui vartoti. Bet rekomendacija yra kas antrą dieną, šiaip yra įdomu, kad yra geresnis įsisavinimas, panašu, kad geresnis geležies įsisavinimas yra tada, kai mes vartojam geležį kas antrą dieną, negu vartojam kiekvieną dieną. Po ištvermės krūvio arba tada, kai mes suvartojam geležies papildų, išskiriamas hepcidinas ir hepcidinas užblokuoja geležies tolimesnį įsisavinimą. Tai tas hepcidinas po geležies papildų suvartojimo išskiriamas maždaug parą laikų, jisai būna organizme. Ir sakau, kai yra dar ištvermės krūvis, tas irgi jo kiekį didina, mes ištisai vartojam kiekvieną dieną geležį, būna, kad tiesiog kombinuojant ištvermės krūvį ir papildų vartojimą mes nieko neįsisavinam. Tai kas antrą dieną panašu, kad yra efektyviau. Tai geriausia yra vartoti šiaip iš ryto ant tušio skrandžio be kavos, be pieno produktų, yeah, su vitamino C turinčiais produktais, yeah, ir kas antrą dieną ir geriausia ne iš karto po intensyvaus arba ilgo kažkokio krūvio ir ne prieš pat tikriausiai. Tai prieš pat tai nieko tokio. Ai, bendrai vis tiek išsiskirsi apsidinas bet kokio atveju. Jo, bet svarbiausia, kad ne po krūvio. Ne po krūvio. Tai iš ryto. Ir tą dozę reikia turėti omeny, kad yra vis tiek, nu, viena, ne dviguba dozė, dėl to, kad kas antrą dieną, jinai vis tiek viena dienos standartinė dozė, kad ir kokius papildus vartojame, bet kas antrą dieną. Kur yra riba, kur jau reiktų feritiną lašinti? Nėra turbūt vienos ribos, vėlgi ten priklauso, nes gali būti vairiai, gali būti to feritino ir pakankamai visai, bet raudoni kraujo kūneliai pasėdė, nu, reikia galvoti, nenorėčiau išskirti vienos kažkokios situacijos. Mhm. Tai jo, nu netoksai dalykas, kurį jo taip galėtum paimti lengvą ranką ir sakyti, tai būtent kad dėl to. Jo, tai čia vat irgi labai individualus dalykas, tai jeigu yra gal tikriausiai chroniškas tas feritino trūkumas, tai jau reikėtų irgi kreiptis, na, tai į specialistą. Tai mažo kaujystė, galbūt ten įsisavinimo problemos vienokios ar kitokios. Kartais įsisavinimas ten būna dėl tam tikrų maisto produktų netoleravimo, dėl žarnyno problemų sutrikęs, tai jeigu yra dideli krūviai, ten galbūt pasiruošimo kažkoks etapas, nu, tai čia yra variantas, bet jisai neišsprendžia problemas iš esmės. Jo, ok. Tai palietėm tos visus keturis, net ne tik paskutinis buvo dramblys, bet visus keturis tos didelius dramblius. Šiaip turim dar keletą klausimų individualesnių, bet jau visai ir į laiką netelpam. Ir
Pasistengsim juos atsakyti Facebook'e, ten, kur rašėt komentarus tiesiog. Tirva, ačiū tau labai, Tomai, tikimės, kad žiūrovams buvo labai labai naudinga, nes jų ir aš tikrai nemažai sužinau čionais ir tikiuosi ir tikiu, kad tie žmonės, ir kurie uždavė klausimus ir šiaip mūsų klauso, daug visko pasiėmė. Hot or not. Jo, šiaip komentaras irgi parašykit, kokia jūs nuomenė, ar kretinus hot or not. Tai Tomui, aš nežinau, koks tavo yra užimtumas dabar, bet drąsiai galiu rekomenduoti žmonėm Tomą tiek ir mitybos klausimais, tiek ir kinesterapijos klausimais, nežinau, ar neužkrausiu čia papilą. Jo, susisiekim, viskas gerai. Tai jeigu ką, drąsiai rašykit Tomui, o mes dar Tomui nuo audiotekos turim dovanų, tai nežinau, ar klausai knygų ar ne, bet gausi nemokamą audio knygą paklausyti, tai... Tikimės, kad išsirinksi gerą ir net gali paskui pasidalinti. Jau turiu aš ten višlistę. Rimtai? Ok, super. Naudoju. Tai labai džiaugiuosi, kad bus naudingas dalykas. Tai ačiū visiems. Šiaip rašykit irgi, jeigu ką dar, klausimus, komentarus, pagirimus, pastabas. Ir jeigu norėsit dar trečio epizodo, vėl kviesim Tomą iš Kauno ir kankinsim. Geriau nenorėkit. Tai ačiū Tomai, ačiū visiems ir iki kitų kartų. Ačiū Tomai.